Sveikos merginos, keistai čia šiandien taip jaučiuosi, sveikinamosi su jumis pusiau pasidažiusi, bet pagalvojau, kad toksai intro geriausiai atspindėtų šio filmuko esmę, prasme, kaip labai greitai, vos su keliais produktais jūs galite pasidaryti gražų smokį ai, kuris gali tikti tiek dienai, tiek vakarui, viskas priklausomai nuo to, aišku, kiek įdėsime juodos spalvos. Šį filmuką aš greičiausiai pavadinsiu 3 minučių smokį ai su 3 produktais ir šio filmuko metu visus 3 produktus naudosiu. Du pagrindinius produktus naudos iš štai šio Merriam rinkinio, kuris iš tikrųjų mane labai nustebino, aš esu labai skeptiška, niekada negirdėti man kosmetikai, tačiau tiek pats įpakavimas, tiek produktų įpakavimas ir kokybė mane tikrai pakankamai gerai nustebino. Aišku, neduočiau galvos nukirsti už visus šios produktus, sakyčiau, kai kurie turi savo niuansų, bet na, šį kartą ne apie tai. Šį kartą mes kalbame apie smokį ai. Ir turiu jums pasiūlymą, kad jeigu norėtumėt, kad aš jums pasakyčiau konkrečiai savo nuomonę apie kiekvieną produktą esantį šiame rinkinyje ir sukurčiau akių makiažą su visomis spalvomis esančioje šioje paletėje, būtinai leiskite man tai žinoti komentaruose, nes iš tikrųjų žinokit, kai paėmiau rankas, galvojau, o dieve, blizgučių bombai jau man šitie šešėliai, fui, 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 aš tik su matiniais draugauju. Bet iš tikrųjų, nu, mane nustebino. Ir iš to, kaip labai dingęs iš jų raštos, galite matyti, kad Inga juos tikrai naudoja ir jis mėgavus. Tai va. Šiandien tai yra vienas iš tų produktų, kuriuos mes naudosime. Tiksliau sakant, būtų štai šita tarsi ruda spalva. Antrasis produktas, kurį mes naudosime iš šito rinkinio, būtų Kajal pieštukas. Aš vadinu Kajal, kaip teisingai nežinau, prašau labai garsiai iš manęs nesijuokti. Na, bet sutarkim, kad čia šiandien šio filmuko metu mes įvadinsime tiesiog Kajal. Gerai? Super. Ai, ir tiesa dar tušo. Be abejo, iš to rinkinio naudosime ir tušo šiame rinkinėje. Jie yra du, pirmo ir antro žingsnio. Iš tikrųjų, antras žingsnis man kažkoks nesuspratimas. Bet va, pirmas yra labai fainas, labai gražiai atskiria ir padažo individualiai kiekvieną blakstieną ir jisai man iš tikrųjų labai patiko. Tai va, pristačiau produktus, ką mes naudosime, tai galime pereiti jau prie pačio akių makijažo. Ir kurį pradėsime, jūs nepatikėsite nuo ko, bet nuo Maybelline tatų šešėlių. Šiandien būtent čia makijažą mes naudosime spalvą iš jų odos linijos, kuri iš tikrųjų nieko tokio nėra ypatinga. Vadinasi 80 Creamy Beige, bet spalvos esmė yra tokia, kad jinai yra tiesiog kiek tamsesnė kūno spalvos atspalvio spalva. Ir šią spalvą aš dabar padengsiu beveik visą savo akies voką, maždaug tokį plotą, kurį lies sieks šešėliais. Tatų šešėlį galima tepti tiek pirštais, tiek šepetėliu. Aš daugiau teikiu pirmenybę šepetėliu, vien tik tais dėl to, kad nežinau kodėl, bet su pirštu aš visą laiką išsitepu savo vidinę akies kampą prie nosos. Visą laiką. Antrasis mūsų žingsnis būtų griebtis Kajal pieštuko. Ir čia jau yra ta vieta, kurioje mes turėtume apsispręsti, kiek intensyvus turėtų būti tas mūsų smokey eye. Ir tiek atitinkamai padengti jo per visą judantį akies voką. Pieštuką galite įtapšnuoti, tikrai nereikia mėginti su juo užspalvinti viską, nes taip kaip mes jį padengiam ant voko, neturi visiškai jokios prasmės, nes mes jį dar išsklaidysime su šepetėliu. Na ir trečias žingsnis jau yra, kuomet griebėmės mums gražiausios rudos spalvos ir ją dengiame visą akies judantį voką, truputėliu pakildami į raukšlę ir virš jos, bet taip, vos vos. Na ir aš be abejo nebūčiau aš, jeigu nesugalvočiau pakvailiuoti su spalvomis ir ketinu štai šitą bronzinę spalvą įsidėti savo į akies kamputį ir apačiojant apatinio voko, kad suteikti mūsų įvaizdžiui tokio žaismingumo. Ir aš tikiuosi, kad jūs matote, kokie nepaprastai pigmentuoti yra šitie blizgantys šešėliai ir kokius makiažus galima iš jų sugalvoti. Ir aišku, aš
nebūčiau aš, jeigu dar nesugalvočiau ką nors ekstra padaryti. Tai šį kartą tik tai smalsvos truputėlį paryškinsiu blakstienų augimo linijas tuo pačiu kajal pieštuku. Na ką, žinau, kad čia tikrai buvo nemažai ekstra žingsnių, bet dabar jau galime judėti prie tušo. Na štai mano paprastas tai produktų 3 minučių makiažas yra baigtas. Taip, jisai turėjo keletą ekstra, bet aš labai tikiuosi, kad iš jo galėjote pasisemti idėjų, kaip atlikti tiek paprastą makiažą labai greitai ir paprastai ir kaip jį galite paturbinti keliais papildomais akcentais. Na, pabaigai noriu padėkoti, kad žiūrėjote. Nepamirškite filmuko įvertinti laiku ir aš tada suprasiu, ką jūs norite pamatyti ypač ryškų ir blizgų akių makiažą su štai šitos paletės visomis spalvomis. Ir be abejo nepamirškite užsiprenumeruoti mano kanalą tam, kad nepraleistumėt ateities filmukų. Mua. Iki!